Klauso. Labadiena. Labą. Algimantai Salamakinui paskambinau turbūt. Gerbiamas Algimantai, aš praeitą savaitę pabaigoje skambinau dėl interesų konflikto su jumis, truputį kalbėjomės. Prisimenu, klausau jūsų. Jo, iš tiesų aš čia pasidomėjau giliau ir žiūriu, iškilo man tokių daugiau klausimėlių, tai ar aš galėčiau patrukdyti kelias minutės jūs. Prašau. Žiūrėkit, dabar su to alkoholio reklamos draudimo atšaukimu. Tas draudimo atšaukimas, kaip minėjot, buvo labai didelis spaudimas iš kunigų, ar ne? Jie prašė, kad būtų nepriimamas šitas įstatymas ir panašiai. Bet aš dar, kiek žinau, buvo labai didelis spaudimas iš alkoholio pramonės pusės. Tiesiogiai kalbu. Dirbusiai, mes tiksliau vienas lobistas, Saulius Daldakauskas, daugiau nebuvo ten jų lobistų. Na, dar buvo tą dieną, kai priminėjom, buvo ir iš tos palaikymų grupės balkonė, iš vienos grupės, kiek supratau, čia iš alkoholio tabako kontrolės, reiškia organizuota, iš kitos pusės sportininkai, Marčiulionį mačiau vaikščiojantį ir garsųjį Sirgalio vadovą Balaišę Sėklą. Nu, jie epizodiškai, sakykime, tuo momentu buvo, bet Galadauskas dirbo, kiek suprantu, kelis mėnesius Seime ir asmeniškai su daugeliu Seimo narių susitikinėjo ir kalbėjosi, ir kiek žinau, ir su jumis yra ne kartą susitikę šito klausimu. Sakykit, kokie jo argumentai, gal žinot, kodėl reikėjo šitą reklamą palikti? Na, jo argumentai buvo pirmas dalykas, tai sporto rėmimas, kad, reiškia, jie norėtų, kad tas draudimas būtų atšauktas, todėl jie parems sportą. O daugiau aš nelabai žinau jų argumentų. Nors iš kitos pusės jie patys aiškino, kad reklama mažiausiai veikia į alkoholio pardavimą. Tuo labiau, kad reklama šiuo metu yra transliuojama nuo 23 valandos, tai jo argumentas buvo tas, kad jeigu jūs uždrausite, tai jie tarsi mes į Первый Балтийский kanalus ar kitus Rusijos kanalus, kuriuos Lietuvoje gan populiariai žiūri žmonės ir, na, reiškia, rėmėjus įgaus tos kompanijos, tai yra užsienio valstybių transliuotojai ir jie ten transliuos savo reklamą. Nu, kiek aš žinau, tai yra tiesiogiai, sakykime, tikrovės netitinkanti informacija, nes Первый Балтийский kanal, kai buvo pradėjama spekuliuoti jų pavadinimu, jie aiškiai ir oficialiai pareiškia, kad mes nesiruošiam pažeidinėti Lietuvos Respublikos įstatymų, tuo labiau, kad ir šiuo metu jie dienos metu netransliuoja. Jie transliuoja tada, kada yra leidžiama įstatymai. Bet jeigu nebūtų leidžiama, tai aš manau, jie nuo 23 transliaciją vykdytų. Čia ne mano taršas. Jo, sakykime gerai. Aš labiau norėjau galbūt dėl tų interesų konflikto. Iš tiesų, kaip minėjot, jūs Zaščiurinską pagrėbėt už pakarpos, pasakykime taip, kabutėse grubiai, ir jau prispaudėt, kad jisai nusišalintų Snoro istoriją, ar ne? Kadangi jis yra akcininkas Snoro banko. Tai čia buvo anksčiau, o vėliau iškilo jau tas svarstymas alkoholio reklamos draudimo atšaukimo. Ir Rimantas Antanas Ručys yra Stumbro akcininkas ir jūs jam nieko nepasakėt nei pusę žodžio šito klausimo. Asmeniškai jis buvo įspėtas, bet Seimo statutas sako 18 straipsnis, kad pats Seimo narys sprendžia. Jeigu jis turi interesą, jis turi informuoti, reiškia, Seimą, kad jis turi interesą ir dėl ko jis nusišalina. Man nežinoma, ir klauskite jo, kodėl jis to nepadarė. Jo, o jūs jį asmeniškai buvote įspėjęs, ar ne? Asmeniškai aš jam sakiau, kad turėtų pasitraukti nuo to dalyko, bet jeigu jis nesureagavo, tai toliau jau, aišku, mūsų veiksmai gali būti vairūs. Jeigu mes gautume skundą ar ką, mes turėtume jo klausti oficialiai, pradėtume svarstyti. Bet dar kartą pabrėžiu, kad tiek įstatymas viešų privačių, tiek statutas numato asmeninį. Čia jau aš negaliu, kai mažus vaikus lakstyti ir tu nebalsuok. Suprantu. Informacijos mes visos neturim. Taip, suprantu. Ir dabar sakykit, tada kitas klausimas, sakot, jeigu gautumėt skundą. Kiek žinau, skundą jūs jau jį turit nuo lapkričio 21 dienos. Ir iki šios dienos, kiek žinau, jisai nėra išnagrinėtas.
Jo, skundai yra surašyta ten daug, ten apie 10 žmonių, bet iš to viso, kas yra svarstytina, gali ponas Ručys ir turės argumentų, kodėl jis nenusišalino. Bet aš matau, tik jis vienas gali būti, sakysime, klausima, kodėl, reiškia, jis to nepadarė. Dabar nuo gruodžio mėnesį buvo labai užkrauta darbotvarkė, nes buvo vien priėmimai, etikos komisija praktiškai neturėjo laiko, nes mes turėjom labai skubių dalykų. Prie to klausimų grįšime pavasario sesijai. Tai dabar žiūrėkit, kiek aš suprantu, jeigu nuo lapkričio 21 dienos yra skundas gautas jūsų komisijos, tai kiek aš žiūrėjau jūsų procedūras ir taisyklės, tai jūs turite išnagrinėti per 3 mėnesius, ar ne? Noriu konkrečiai paklausti, kada jūs ruošiatės nagrinėti, nes pavasario sesija tęsiasi iki birželio pabaigos. Pavasario sesija, tai pavasario sesija prasidės kovo 10. Dabar daug kas atostogavo ir, sakysime, mes planavom neeilinėse sesijose kažkaip daryti posėdžius, bet kadangi ir vieni ir kiti Seimo valdybos etikos komisijos nariai buvo išleisti užsienio kelionės, ar pailsėti, ar taip, ir nebuvo kvorumo, tai štai posėdžių nebuvo. O dabar kovo 10 pradedam sesiją, tai kovo vidury mes imsime svarstyti visus klausimus. Ir sugrįžtant dar, mane suneramino, sakykime, kaip žmogų, kaip jūs sako, didelį spaudimą patyrėte iš kunigų. Kunigų interesas turbūt yra, kad mažiau žmonės vartotų alkoholį, už tai jie manė, kad reikėtų... Aš manau, kad interesas yra visų lietuvių, ne tik kunigų, bet ir pedagogų, ir aukštųjų mokyklų, reiškia, dėstytojų, rektorių, ir Seimo narių, ir visų kitų yra interesas, kad kuo mažiau naudotų alkoholį. Tai čia yra visuotinis dalykas. Ir mane nustebino jūsų nerimas, kad sakot, kad spaudimas vyko iš kunigų. Aš taip suprantu, jūs balsavot už alkoholio reklamos draudimo atšaukimą, ar ne? Tai aš suprantu, kad jūs taip galvojat, kad alkoholio reklama turėtų būti, kadangi jinai yra naudinga bendrai paėmus, ar ne? Mes kartais bėgame, kaip sakant, pirmą traukinį. Aš manyčiau, kad turime eiti nuosaikiai, kaip sakysime, su kavinėm, kada uždraudėme rūkimą kavinėse. Taip ir čia, bet mes kartais norime aplenkti laiką arba ką nors ir paskui daugiau prisidarome savo žalos nei naudos. Reklama taip, jin turi būti ribojama jaunimui, jin turi būti ribojama ypač nepilnamečiam, bet aš tuo atveju turiu savo nuomonę, kad man atrodo tai yra per ankstinis dalykas. Reikia vis tik galvoti ir dėl rėmėjų, kaip sakysi, man tai pavyzdys yra Formulė 1, kada jie visi turėjo tabako rėmėjus, tai ten buvo pereinamasis laikotarpis net 5 ar daugiau metų. Kol jie rado kitus rėmėjus, kol viską, tada tik nuo palydo nuėmė Vest, Marlboro ar ten Kent ar reklamą. Taip ir čia turi būti pirmas žingsnis žengtas, kam buvo ir pritarta, ir aš pritariau, kad reklama turi būti ribojama dienos laiku, bet nuo 23 valandos, atleiskite, kol aš auginau vaikus. Ir dabar aš pats einu miegoti 23 valandą, aš tos reklamos net nematau. Jeigu čia yra kažkoks susispyrimas, kad, sakysim, vaikai nemiega ir mato reklamą, ir dėl to jie geria, tai truputį reikia drausminti ir vaikus, jau 23 valandą vaikai miega. Na, žiūrėkit, sakykim, 23 valanda yra vienas dalykas, bet aš irgi turiu vaiką ir mano vaikas kiekvieną dieną mato alaus reklamą, eidamas ir grįždamas iš mokyklos, ir sidro reklamą ir taip toliau. Tai, aš nežinau, aš kalbu apie reklamos, mes kalbame apie reklamos dorybizmą žiniasklaidų, kad nuo 23. Tai šitame įstatyme buvo ir šitie dalykai numatyti, kurie yra stenduose ir visur kitur. Bet jeigu, sakykime, jūs kalbate apie pereinamą laikotarpį, tai Lietuvoje pereinamas laikotarpis buvo duotas. Buvo 2008 metais nuspręsta, kad 2020 įstatymą, kurio tai neskaitęs būčiau. Bet jūs pažiūrėkite, ar, reiškia, Europos Sąjungo, reiškia, mes čia kažkaip tai, vienintelį atsilikę, kurie neribojama alkoholio reklamą ar dar ką nors.
praktiškai mes esam prie lyderio, išskyrus skandinavus, kurie jau toliau nuėjo. Taip kad aš nemanau, kad čia reiškia uždraudus reklamą mes tikrai pasieksim tą efektą ar visą kitą. Ir aš manau, tas turi būti kelių revoliucijos daroma ir mes nieko neįsiskiriam, sakysim, Lenkijos, Vokietijos ar ten Anglijos ar Prancūzijos. Aš tai manau, kad mes galėtume išsiskirti geruose dalykuose, tuo labiau, kad pasaulio sveikatos ekspertai būtent tai ir nurodo. Visiškas alkoholio reklamos. Jūs įsitikinęs, kad tai yra geriai dalykai, bet kada politikam reikia priimti sprendimą ir kalbi su, sakysim, krepšinio federacijos atstovai, kitų sporto atstovai, tai vienareikšmiai sako, raskite mums dar rėmėjus. Jeigu mes prarasime į metus keliasdešimt milijonų, kuriuos gauname iš, reiškia, alaus, reiškia, gamintojų ar kitų, nu tai atsiprašau, tai tada reikėtų, kad jūs jiems rodytumėte pirštu arba iš biudžetų paimti ir finansuoti juos. Tai yra ir kitos pusės argumentai, ne tik tai įdomus. Visada žinau, net ir Tarybų sąjungoje augdamas, kad alkoholis ir sportas yra nesuderinamas, bet Lietuvoje šiandien yra toks paradoksas, kad alkoholis ir sportas yra suderintas. Tai va čia yra didžiausias nerimas. Man atrodo, daugelis, reiškia, pasaulio valstybių, reiškia, gauna finansavimą iš alkoholio ir sporto organizacijos ir kitus organizacijos. Ir jūs galvojat, kad tai yra gerai, ar ne, kad gauna iš alkoholio? Manau, kad tai nėra gerai, bet turi būti pereinamai laikotarpiai, kaip su Formule 1 lenktynėm, kad surasti kitus rėmėjus, tam yra ir įstatymų leidėjas numatė tą grafiką. Aš manau, kad visiems bus aišku, kad nuo tada baigsis ta reklama ir per tą laiką sporto federacijų vadovai jie susiras kitus rėmėjus ir bus viskas ok. Gerai, ir dar sakykit, vienas toks klausimas dėl Galadausko, dar kartelį sugrįšiu. Jis buvo prieš svarstant tas papildomas ribojimo priemonės išsiuntinėjęs Seimo nariams pasiūlymus, nurodymus, kaip balsuoti. Ir dėl alkoholio ribojimo. Tiksliai būti teisingi, mes gavome turbūt iš vienos ir iš kitos pusės po 50, gal net daugiau savo, reiškia, elektroninėse dėžutėse prašymą. Iš vienos pusės balsuokite prieš, iš kitos pusės balsuokite už. Tai nebuvo vien Galadausko, arba, kaip aš sakau, pažymėjau, reiškia, bažnyčios atstovų kreipimąsi, nes, sakysime, bažnyčios atstovų, tai aš įvertinu, žymiai aukščiau tokį kreipimąsi, prieš kurį aš neprieštarauju, jie tą turi teisę. Nei, sakysime, ten, reiškia, kažkokia tai, nežinomos organizacijos, kokios nors iš kitos pusės, kad būtinai palaikykite poną Galadauską ir balsuokite, kad reklama būtų dar pratęsta. Tai tokių mes gavom aibės prašymą. Na, tik tai tiek keista, kad aš pasižiūrėjau jūsų balsavimą ir sulyginau tą siūlymą. Tai jūsų balsavimas su Galadausko siūlymais labai sutampa. Ir kiek aš žinau, jūsų frakcijai buvo griežtai nuspręsta balsuoti ir už alkoholio reklamos draudimo atšaukimą. Tai šitie dalykai... Frakcija priima kolektyvinį, sakysim, ar grupinį sprendimą ir tiek mes, tiek, sakysim, kitus frakcijos tą priėmė sprendimą ir po to, reiškia, mes turime balsuoti, koks yra frakcijos sprendimas. Nes čia yra, sakysim, vidiniai mūsų tokie dalykai ir frakcija daugiau kaip pusė balsuoja už, tai tie, kurie, sakysime, turi savo nuomonę arba turi nusišalinti arba palaikyti frakcijos nuomonę. Ir dabar minėjot, kad kovo vidury bandysit tą skundą nagrinėti, kur yra galimai interesų konfliktas Stumbro akcininko Antano Ručio, ar ne? Tai jūs darbotvarkę skelbėt iš anksto, ar ne? Abejonės visame. Gerai, tai tada seksim darbotvarkę ir norėsim sudalyvauti. Iki, sudėjom.